Mes esame Everlong. Aš Akvilė. Aš Domas. Šiuo metu su mumis nėra dar dviejų mūsų grupės narių, Tado ir Aurimo. Mūsų grupėje jau susikūrus yra 2 mėnesius, šiaip visai nesiniai. Aš asmeniškai užsiminėjau muziką 11 metų. Aš pradėjau dainuoti tik nuo grupės susikūrimo. Laisvalaikiu užsiminėjau aktyvę visuomeninę veiklą. Laisvalaikiu žaidžiu futbolą, tai darau 10 metų. Dalyvavome šiame konkurse, todėl kad tai yra puikia proga mums debiutuoti.